Labas rytas, 2:08, reikia keltis, tuoj keltukas mano, keltas tai vėliau, bet biletą reikia už 1.5 valandos nusipirkti, bet gerai, kad aš čia netoli esu, gerai išmiegojau, dabar ir krapnot pradėjo, čia tas debesis pusto, tai lie, tai nelie. Turiu sardinių, turiu tuno, jei kažką užkast, užvalgys. Išsiaiškinau priežastį, kodėl neprabusdavau rytais, kai žadintuvo sustatydavau. Ir sakydavau vis pramiegu ir atsikėliau 8 ryto. Nes žadintuvai kažkokia būdavo arba tylus, arba telefonas nevibruodavo. Tik tai trumpai suskambėdavo žadintuvos. Tai pasikeičiau garsus. Viską pasikeičiau, tai dabar jau gerai skamba, prabundu. Geras oras grynas, tai gerai ir mėgas. Buvau čia vakar naktį atėjęs. Kai ieškau vietos palapiniai. Galvau gal čia statytis palapinę, bet ai, tiek to. Man atrodo, ten kur ta švyturys, ten ta sala. Dog Island. Šun sala. Ir man atrodo, kaip čia nais rašo, šitas švyturys šiam 5 pastatytas, buvo pamodifikuotas ir 35 metrus pakeltas. Ir dabar šiai dienai kaip ir yra didžiausias švyturys visoje Zelandijoje, pagal tuos faktus. Praplauksiu aš, nes aš dabar iš čia išplauksiu, taip man šonu bus tas Dog Island ir tada tiesi čia, tai va, į stiuardą savo. Lio, dabar va, prašvito biški, jau smagiau. Ką varo pirkt bilietų ir plauksim. Matot, jau po biškį į bomžą virstu, kai trumpi plaukai. Čia kažkas susišiaušė čia, sugulė. Paskui bus tik dar blogiau, nes aš kai nusikirpau, visą laiką čia na, iš šonai būna trumpesnė viršus ilgesnis. Dabar kai pilnai nusiskutau galvą, tai plaukai vientisai auks. Tai po kelionės čia bus 4-5 cemai. Čia bus 4-5 cemai, žodžiu, vientisi plaukai, toks bus geras makufelis, kol negrįš Lietuvą, tol normaliai netrodys, kripsios tik Lietuvoje. Tai ir mano keltas Forever Glory vadinas. Biškiai lūtė, mašinėlių. Bilietukas gautas, viskas. Sumokėjau 75 eurus. Už save čia plus dviratis. Biškiai suklydau. Ne Glory Forever šitas laivelis mūsų keltas. Tai va šitas mažylis. Jo, automobiliai nesikelia, tik tai žmonės su savo daiktais ir dar dviratis. Va, sukrauna daiktas visus
rankinė darbo labai daug nėra. Ir susadins mus čia toje už 15 minučių. O dviratuką jau paruošė, tai paprašė naimti visus daiktus ir sudėti į krepšių dėžę, konteinerį tiksliau labiau tokį, kurį pakrovė. Ir viskas. Stiordo sala yra trečia pagal dydį Zelandijos sala. Gyventojai tik tais 400. 408. 2006 metais buvo 403 ar 2. Žodžiu, keliais padaugėjo. Jo, nu, vis tiek gyvena iš žuvies realiai ir iš turizmo. Labai ten daug ką nepriveiksi. Vienas net ne miestelių vadino gyvenvietė. Jo. Reikės Vilui parašyti, paklaus, kaip jiems ten sekas. Ar gavo jau darbo? Jeigu ne, tai vis tiek varysim ieškoti kivių. Kiviai vis tiek naktiniai paukščiai, tai jų ieško arba anksti ryte, arba vakare. Dabar temsta tam, nu, greitai, tai jau šeštą realiai galima eiti miško ir ieškoti. Jei biškai šviesos prisibijo, tai su raudona lemputė varai ir ieškai. Bet jie gan garsiai klykauja, tu juos iš tos pusės lengva surasti. Jo, žiūrėtukas. Nu va, susėdom visi. Super, pririšo ir dviratuką, tvarkingai. Liuks, liuks. Tai greitai čia nais jisai lėkia tas laivelis. To ir būsim, aš manau, nes šiaip tai apie valandą, kaip prašė. Ir čia per bangelės kalam. Tai vat, raudonai pažymėta yra Stiordo salos keliai. Tai kaip matot, labai daug nepakeliausi nei automobilių, nei dviračių. Nu, dviračių biški daugiau gali, bet vis tiek. Pagrindiniai yra čia vaikščiamo keliukai, tėvo punktyriniai. Pažymėti. Tai galima net pakankamai, nu, didelę dalį salos visą tai išvaikščioti. Aišku, tas užtrunka, bet manau, bus visai įdomu. Ir viskas, atplaukėm greitai su muzikėlė. Na jo, realiai, valandėlė plaukimo. Jaučiu, Vilas kažkur laukia, sakė, kad plauks. Race is not over, man! It's never over. Nice to see you, man. What's up? Still alive. We'll push over this way. Get out of everyone's way. Hey, how's it going? No, give me a break. I got a new job, by the way. I'm a rat killer now. Rat killer? Yeah, a rat killer. I have to go over to the east side of the island and lay some traps. Damn, I thought that you find just a moment. No, I wanted to... I thought that you're already a model in New Zealand. Small world. Yeah, I gotta say, this sounds popular. Yeah. No, I tried. So, what is your working hours? It's whatever I want. It's not really work. It's like volunteering. Okay. I called every single place on the service board. Here, we'll come out and I'll show you. Yeah. Like a collection of different places that are like hiring. Yeah. The mussel farm that's here, the salmon farm. And a fish factory, but the fish factory said they didn't need anybody. Mussel farm said you need to work 6 months, and the salmon farm didn't get back to me. So I'm not gonna stay very long, but it's something to do. So so how are you hunting them? Oh, with traps, my friend, with traps. I got some peanut butter as well. Just for your fur of the mouse. I got some bread as well. Cool. You're ready. Yeah, a little bit of cheese as well. That's more for me. Where is your bag?
I left it in the hotel. You can do the same as well if you want. So you rent a hotel? No, I just asked the people at the camp. There's 400 people on the island. Yeah. 408. Yeah, 402. Yeah. No, 402 was in 2006. Right, okay. Now, population is growing enormously. Exponentially. Come on, let's get you off. Yeah, sure. Maža salytė. Su mažai gyventojų. Eisim paeksplorint. Dabar pavalgyt. Nu ką, pavalgėm. Dabar vilų reikia praeiti ir pačekinti pelėkautus. Kadangi esu dabar pelių medžiotojas. Na, čia tie patys pelėkautai, kur gal matėt mano vlogose, tokios dėžutės su skilutėm. Įlenda pelė. Nais spastai yra. O kad priviliot pelės, jie naudoja rieštų sviestą. Tai dabar jam reikia praeiti tiesiog maršrutą ir sutikrinti visus pelėkautus. Maršrutas, jeigu taip esu teinant, pusvalandis iki štai va to iškišulio. Aišku, kol viską praeis, tai turbūt užtruksim kokią gerą valandą. Tai dabar pakeliui aš ir paėmiau jo palapinį ir kilmėlį. Nes jis irgi stovyklaus, tai dabar jeigu jie pasižiūrėsim, kur galima nusimes palapinės, kad čia jis niekam netrukdyti ir paliktas palapinės, nes paskui turbūt rytoj, poryt, reikės truputį patirinėti salą ir pasivaikščiot giliau į miškus. Nes kilometrų čia jis labai mažai šitoj saloj. Turbūt vos keliasdešimt kilometrų maksimaliai asfaltuoto kelio per visą salą. Net va ženklai pingvinų yra. Tai čia visko šiaip iš tiesų yra. Sezonais galima ir pingvinų, ir delfinų, ir banginių pamatyti. Tai dabar varom hunt some rats. They're not going to stand a chance. Yeah. They can't resist. Impossible. See, this is what they're after. We're going to make them pay for it. You know, just as we're passing by, that sign over there says that it's the most southernmost jade shop in the world. And it got me thinking, like, right now, you might be the most southernmost Lithuanian in the whole world. It's possible. I don't think I'm the most southernmost Canadian, but it's possible you might be. I don't think so. Because I mean, there's a full Chile. Yeah, there's Chile and Argentina. Argentina. Yeah. But how many Lithuanians are at the southern tip of You would surprise how Lithuanians like. Yeah, you can find Lithuania everywhere. So, I wasn't surprised to find somewhere in the bottom of Chile or Argentina. But yeah, basically only those two countries. Zealand, Argentina and Chile is closest to Antarctica. South Africa is pretty far away from South Africa is far away. Paėm truputį nuo miesto centriuko ir va, radom už akmenuko prie keliuko gerą vietelę. Kadangi čia mašino turbūt kokios 5, 400 gyventojų, tai manau, čia niekam netrukdys. Jo, pasistatom ir eisim tada pelių medžioti. Jam reikia padaryti šitą darbelį, tada prisidėt paskambinti. Čia yra tik savo norystė, tai jis už tai pinigų negauna, bet toks for fun. Oh yeah, that I said something I have for you. Oh yeah. I'm gonna keep my bag on me. I'll keep a sleeping bag in there. I'll keep this on. Yogurt, yes. That's good one. I have generous second one from myself, so. That was so generous, man. Thank you. Yeah. I don't have a spoon, so I'm just gonna eat it with You don't have spoon? No, I'll eat it with my fingers though. You don't have even fork? No, nothing. Shit, it's maybe okay. We'll have something. I can find a stick or something. Or the stick. Shit. Perfect, thank you. And I will give you a fork. I have fork and spoon. Nelson's boysenberry. Yeah, that should be good. He knows how to treat a man. Yeah,
I would like to say that after this you will come faster, but you don't have bicycle already. No, I'm a slowpoke. You'll leave me in the dust. Yeah. Rata, laivukas paskendęs toks. It's like, looks at piss. It does look at piss. Yeah, big old soup hole. Stanford and Dole Leesk. Broken, or just waiting for high tide. Yeah, probably. It does look kind of dead though. We can take it. Yeah, this is the one. This is the one. To sail across the seas. Nu artėjom prie žirkių spastum. So, those dots are mark how many traps there is? Yeah. Okay, so quite plenty. Yeah. I'm gonna show them to me. So, let's check. Nu ką, pirmieji spastai. Okay. It's empty. Ten vailenda ir viskas popt. These traps are for quite small mouses. Yeah. Not for big ones. Oh, there it is. Okay, so I'm gonna say trap maintenance records, I guess. Maintenance status not required. Vieną radom. There's a button from other side. Yeah. Vieną radom, bet nėra riešto sviesto. Tai reikia įdėti. Huh. Looks lifted up. Oh, it still has the peanut butter in there. So, that's how it is. But this one looks like really old. Well, it's just because of the spider web. Spider's webs, yeah. Put something fresh for our little friends. For example, tongue. We can test how does it work. Do you want to do the honors? You can put it in. No. Oh, sure. No. Oh, you want to try it? Yeah. Sure. Okay, I get peanut butter all over my face. Oh! Okay. All right, well, that definitely makes it easier. Maybe put the butter right now? Yeah. Okay, cool. Put it on very gently. It's hard. I think it will be impossible. I mean, you will... No, it won't happen. It will shut. I'm very gentle. Okay, leave it! Beautiful. Okay, now we gotta close it. Death trap. There we go. Done. Let's get out of here. This one. 16. Bliamo miškas, tai žiauri gražus. Toks visiška egzotika. Ramiai sau gali pasivaikščiot. Pelių nerandam, jau 16 spastai, bet pelių nerandam. Tai aišku. Kaip išnekam su Vilu, reikia mėsos su lašiniu. Ką čia bando ant riešutų sviesto pagauti? Nieko jie nepagaus. Net vieną riešutų sviesto gabaliuką radom jo apipelyjusį. Jams mokytis reikia pelių gaudyti. Sakom, turbūt ta įstaiga jau tokia labai biudžetinė taupo. Negali leisti sasyskų dėti į spastus. Ar kumpio. Fainai. Čianais pabaigoje prieisime švyturį ir prieisime tokią trobelę akmeninę, kuri yra pats seniausias pastatas visoje saloje. Pastatyta 1836 atrodo. Žiaurų. Tai artėja tas namelis link 200 metų senumo. Panašiai kaip ir šitie pelėkautai. At all that the oldest house is coming to close to the 200 years old. Same as these mouse traps. yeah, the house built it 1836.
1836. Yeah, so 200 years is coming. Yeah, coming up. Coming up. I'm sure they'll have a birthday party for it. Yeah, maybe more mousetraps. Whoa. Isn't that beautiful? There's probably like abalone and mussels right down there. They grow really close to the shore, I was told. See kelp? Vaizdas geras. Palapinį pasistatyti. Well, ladies and gentlemen, looks like we ended up getting a good one. Let's see what's on the menu tonight. Oh! Lovely. Wait, I'll come closer. I'll pull him up. Ooh, he really wanted to go for that. Thousand years old. Yeah, he's really mummified. Oh Jesus, I feel his spine. Oh, yeah, you want the thumbnail, right? Good. All right, goodbye, little buddy. You can see his brain as well. Yep. And that little. Oh God. Poor thing. All right. Well, rest in peace. Little Stuart. Goodbye, Stuart Little. I'm just cleaning the little remnants of Stuart. Okay, we load up the death trap one more time. I think, comparing with this mouse age, they need more volunteers. Yeah, I think you're right about that. That's why you can now end up coming to Stuart Island and volunteering. Yeah, and become mouse hunter. Yeah. That's a life-changing story, and job, and experience. Just make sure you bring something better than peanut butter, though. Yeah. You can get this job after Oxford. Yeah. And this is the only chance. And maybe a little time at Yale, too. Yeah. Okay. Užtaisom spastus. Nothing. Last but not least, where are you, baby? Oh, 49. Did someone take it as a commemorative present? Cool. Oh, no, it's right there. Just as you said, the last one's the most dangerous. Fuck me, man. Oh! Oh, we got a winner! Oh shit, this one is juicy. It's a big one. Hey. Yo. Lovely, that's what we like to see. Oh, he's fresh. And quite fresh. Oh, sorry, buddy. Well, not sorry. Love rats. Love dead. Right on the brain. Alright, are we gonna do one more? Wait. Just give it time. I think it's male. No, that's female. Oh, can't actually tell. Wow. Well, you can pet him if you like. Here, let me just put him down like that. Sorry, buddy. Okay, well, rest in peace. Sorry, Stuart, but you're not wanted on the island. I mean, at least you will die. You died on the nicest place in the island, you basically. Really did. You really did, buddy. Boya! And off he goes. Come, boya! So two rats. That's not bad. Two rats. Hey, man. Two rats, two poachers. Nu, mirti gražiausiuose spastuose. Šioje saloje nėra taip blogai. Su tokiu vaizdeliu. Viskas, pasiekėm finišą. Štai ir švyturėlis.
kuklus. Pamatėm, kad praėjom tą pastatėlį. You go ahead and get it. 800 metų senumo, ne 800, 200 metų senumo, už 800 metrų. Tai aš švyturėlis, galvom, kad bus senovinis, bet modernus švyturys. Tai nam dabar grįžinėjom jau keliuku iki to namuko statyto taip senai. Levis Aqua Stone House. US. Wow. Fainai, fainai čia. Lieptelis kažkada buvo. Privatus paplūdimėlis. Nu va, autentiškai. Viskas. Pagal tai, ką rašo, Levis kartu su savo žmona Maori čionais šitam namukį gyveno deviniesi. Nes jisai turėjo 9 vaikus. Tai jų iš viso 11. Tai buvo gultai. Daug gultų. Ir jisai čionais šitoj vailankėlėje įstatė laivus. Ir buvo toks gan žymus laivų statytojas. Va, matot, namelis, tas paplūdimys. Paskui jį išspyrė, nes stiuardo salą nupirko. Ir 64-ais jis turėjo netoli Invercargill'o įsikraustyti. Amerikietis. Atplaukė ir pradėjo gyvent. Štai va tokie buvo laukiniai vakarai. Nu ką, po gerų pilių medžioklių reikia pasiskadint. Atrodo gerai. Good stuff. Smells divine. I have extra for this. I was prepared. Wait, wait, you have more? Are you kidding me? For this. It's like Christmas. Just extra energy, you know? Extra calories. Directly into the mouth. Ooh. Just like they do at Dairy Queen. Perfect. Oh, yes. Thank you. I don't know how I'll ever go back to a normal diet. Žodžiu, desertą suvalgėm. Bet atvažiavom pakuotis palapinės, nes jau čia pradėjo eiti miestelį kalbos apie mūsų daiktus ir kad čia niekur negalima stovyklauti. Ir net jau policijos šerifą sutikom. Tai sugalvojom išeiti. Radom miesto centre ant kalniuko apleistą namą. Pakankamai tokį izoliuotą, kur galima nusimest palapinę. Ir tą ir padarysim, tik tais vakare. Dabar susipakuojam viską. Varom į barą, ten yra biliardo stalas, pagrajinsim. Kažką dar užkasim. Ir tada lipsim ant kalno. Ten ant kalno. Toksai 17% įkalnėjo. Biški, ir tada namukas stovi. Visai nemažas, apleistas, išdaužytais langais. Tai nuvažiavom, viskas kaip ir ok. Galima nematomai ten pagyvent. Šalia dar padarysim. Pažaidėm pūlų, užkandom su vilu ir dabar eisim pabandyti paieškoti kivių. Čia nusižiūrėjom vieną tą kelią link oro uosto. Ready to go. All set? This way? I'm gonna put
my bag while yours is. Yep. Nes pašnekėjom su viena porelė, tai kaip ir kivių turas kainuoja 120-225 Zelandijos doleriai, tai iš tiesų tiek pat, kiek ir keltas kainuoja. Tai tiesiog galvojam, nu, galim pabandyti dabar nueit pasižiūrėti, ar galima surasti kivių ir beigidų. Nes jie sakė, kad yra viena teritorija, kuri bent jau su varteliais yra rakinama, kad tiesiog ten taip žmonės neįtų, automobiliai nevažiuotų ir tenais būtent jie turi žibintuvėlius, kur net 100 metrų šviečia į priekį ir tada juos randa. Nes kivi yra naktiniai paukščiai, dieną jie miega, naktį būna aktyvus. Girdit? Lemba, nustojo kliksėti. Čia buvo kivi. Jau išgirdom antrą kliksėjimą. Einam link oro uosto, nes oro uostas šiandien iš tiesų susijungia su šita pagrindinė gatve. Tai aš net nežinau, ar jis yra užtvertas ar ne. Bet kliksėjimą girdėjom, tai kaip ir gera kryptimė. Jaučiuosi kaip vietinis gidas. Kas I said, I'm feeling like local guide. Oh. Well, you are the local guide. No, you've been there one day earlier before me. I'm the customer. Looks like we're doing the legal thing. No entry. No entry. No. Jokių automobilių, jokių žmonių. Penalty 3 months in prison or 2,000 fine. Tai žodžiu ėmėjom, aišku, biškai rizikingai, dar galiausiai dėjom tokį tašką, kur vėl buvo tvora ir buvo ženklas, kad teritorija filmuojama, tai galvom nerizikuojam eiti patį oro uostą, nes aplink oro uostą yra daug laukų, tai kiek šnekiam dažnai laukuose randu tos kyvius pamatyti. Tai dabar einam kitu jau paprastu vietiniu keliuku, kuris nuves tiesiai iki tokio pačio maždaug miško tą kelio, kuriuo panašiai jums dienos metu ir gaudėm pelės. Tai pasižiūrėsim, ar pavyks kažkas. Paskui jau galėsim atgal judėti statytis palapinių. Šuočiu, einam dabar. Ir tuo tik prieš 5 minutės policijos pareigūnas važiavo iš šito keliuko, kur dabar mes einam legaliai ir irgi sustojo, sako, kaip sekasi, ar jau pasistatė kažkų palapinės, varot kivių ieškoti ir panašiai. Ir aš galvoju, čia buvo 5 minučių klausimas, jeigu jis būtų greičiu atvaręs, arba mes būtume kažkur užsibuvę daugiau tame kelyje, oro uosto kelyje, tausime, lėktuvo nusileidimo kelyje, tai mus būtų pagavę. Ta prasme, būtų žiauriai daug reikalų. Tai čia 5 minučių klausimas. Jeigu 10 minučių klausimas, tai būtų tikrai pagavę. Nu, aišku, dar priklauso, jeigu mes būtume įsijungę šviesas ar ne. Bet dar kaip tik tokiam laukia vaikščiam ir ieškojom. Priklausimės ir aš buvau su šviesa. Bliava, tai čia toksai antiek pasisekė, kad mes apsisukom, grįžom ir po 5 minučių policija pravažiavo. Žiauru. Bjauru. Always looking for kiwis. Jo, ieškom kyvių. Ieškom kyvių. Kyviai būtų daug atsieję. I mean, the kyvis would be cost much more. Prison, thousands of euros, penalty. And eaten by something. Žodžiu, priėjom kelio pabaigą ir dabar prasideda trailas ir ženklas, kievi čianais gyvena, prašome šunis laikyti ant pavadėlio. Štai patrodo kelias į jungles. Tai nežinau, ar mes einam, ar neinam, kiek čia to laiko yra, nes mes rytoj vis tiek eisim šitą visą maršrutą. Tik tais, kadangi eisim nuo ryto iki vakaro, tai kaip ir kyvį nepamatysim. Nes kyvį slepiasi, tik tais, aktyvus naktį. Tai dienos metu tikrai negirdėsim jų. Oh,
all the dangers in the forest. To end up cutting off your head. Žodžiu, praėjom biškį miško, bet labai daug purvo, tokio molio, šiaip žiauriai šlapia labai visur. Tai tokie visi pusiau purvini, ar galvojam, vis tiek rytoj eisim. Tai paliekam ramybę šitą keliuką rytoj. Kai raudona šviesa, nesupratau, kur esam. Tai mes eisim nuo čia iki čia. Turbūt palsėsim. Ir tada vėl grįšim tuo pačiu keliuku. Nes jeigu eiti aplinkui, tai gaunasi čia nais 32 km. Kas būtų apie, nu, gal 8 valandos, su polisiu 10 valandų ėjimo. Tai kad visai nuo kojų nenusikalt, vis tiek pasieksim paplūdimį, chatą, trobelę. Palsėsim, gal kažką pasigaminsim. Ir grįšim atgal. Toks ryt planas. Varom statytis palapinių. Visgi truputį pakeitėm savo nakvynės lokaciją. Šalia sriktas pradėjo nusileidimo aikštelės. Jo, nes tas policininkas, kuris pakalbino mus, tai sako, statykitės palapinės čianais priešais policijos nuovadą. Čianais, sako, galit savo ramiai mėgoti. Tai Viljamas čia pasistatė, už truputį šone. Čia yra keltas tokių automobilių pavargusių. Traktoriukas, kateris, nu, kaip ir visur. Dabar dar truputį pavakareniausim kažką lengvai. Maggie B. You know it. Pavakareniausim ir viskas, traukiam jėgotą. Tai šiandien tokia ilgokia dienelė. Žodžiu, nuo elių gaudytojų gyvos nereštuotų. Jo, gerai. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad prenumeruojat. Sutiksime rytoj. O rytoj turbūt einam į lengvą žygelį. Čiau.